Labas rytas visiems. 7 ryto. Visi važiuoja į darbus. Aš irgi. Tik aš turiu savo taką, tai nereikia tenais tarp mašinų trintis. Žiauri patogu, kai tiek daug takų. Kėliau 5 ryto. Tiksliau žadintuvas 5 ryto suskambėjo, bet išsibudinau 5:30. Nu, neblogai. Tik atamsoka, bet dar koks pusvaldis ir jau bus šviesų. Nakvojau dabar prie bendra miestas. Ir paskutinis Danijos miestas yra Krusa, mažas miestelis. Ir man iki to miestelio 19 km. Tai gera valandėlė ir kertu Danijos sieną ir Vokietiją. Labai čia greitai ta Danija. Maniau biškį toliau miegu nuo sienos, bet pasirodo labai arti miegojau. O ir toj Hamburgas, jo. Žodžiu, čia dabar labai greitai, didmiestis po didmiesčio. Kopenhaga, Hamburgas. Ai. Amsterdamas, žodžiu, visi iš eilės dabar eis. Krusa, nu ką, paskutinis Danijos miestelis. Nice. Tuoj siena. Bet iki sienos dar įkelsiu vlogą, nes nenoriu rizikuoti, jeigu kartais dingtų internetas Vokietijai, tai pasirūpinsiu vlogų dabar. O viena kita daniška Porsche važinė. O, lietuvių fūra. LT. Danai. Užsukau į degalinę. Pasiėmiau karštą šokolado. Internetas geras. Vlogai kils per 6 minutės. Nice. Bet aš čia dabar dar nepostinsiu. Papostinsiu Vokietijai. Dar truputį ankstoka. Dabar dar tik po 9:18. Bet dabar galvoju, pala. Vokietijai toks pat laikas kaip Lietuvoje, ar ne? Ar per valandą vis tiek skiriasi? Atrodo, skiriasi. Žodžiu, dar anksti. Gerai, įsikelt anksti ryte. Produktyvi diena. Daugiau nuvažiuojam. Plius šiandien apskritai gera diena. Ir šiandien po daug laiko nesidėjau termo rūbų. Nes termo rūbus pradėjau dėtis jau Norvegijos šiaurėje, vidury kažkur. Tikrai jau ilgą laiką dėduos termo rūbus. Aš šiandien pažiūrėjau orus iki 18 laipsnių šils. Ir 5 ryto jau buvo plus 12. Tai visą laiką aš dėdavausi termo viršų. Kelnių nesidėdavau. Kelnės dėjusi labai trumpo laikotarpio, kai ten šalčių buvo. O dabar iš viso be termo rūbų. Viskas. Vokietijos žemės. Ten pagrindinis kelias eina už tų krūmų. Bet ten jau dviračiams negalima. Ir dabar čia nais. Bet gaila nėra ženklo. Ženklas bus jaučiu prie pagrindinio kelio. O čia dviračių takas. Būtų fainai nusifotkinti. Nu ką, atvariau į Vokietiją. Norėjau pasidaryti fotkę prieš to pastato, bet atvarė DPD.
kaip tyčia, įsitraukiau trikojį, bandžiau sukti kamerą prie šito laikiklio, pasirodo nulūžęs, krito, žodžiu, kameros stikliukas įskilo, taip gražiai gan, ir trikojis iš šiukšliadėžė dabar vertas, tai jo, pasitiko mane Vokietija. Nu nieko, kamera toliau filmuoja, nors ir ekranas skilęs. All good. Blemba, blemba. Gerai. Tiek to, bus tu fotki. Važiuojam toliau. Jau 30 daugiau kilometrų judu link Hamburgo kryptimi, mažais miesteliais, dviračių takais, keliais, tai turėčiau pripažinti, kad truputį gal gan ženkliai nusivyliau dviračių takais, ta prasme, duobėti, suskilę, daug kur su trinkelė maišyti. Nu, apie, kad nuvalyti, tai dar čia baiko, kad jie nenuvalyti, bet šiaip, nu, nelygus, nu, grinai, nuo Hitlerio laikų likę. Keliai tai geri, tai man žymiai smagiau būtų keliu važiuoti, bet kai pradedu keliu važiuoti, čia nes tokie dirbamieji laukai visur aplinkui, ir čia daug visokių traktorių laksto, ir aš jiems trukdau. Po to čia pradeda bombėti ir pypsinti, kad tipo važiuočiau ant dviračio tako. Bet, nu, aš suprantu, jei tai būtų Lietuva, Latvija, Estija, Lenkija, taip skritai turėti tarp miestinį dviračių taką, čia jau būtų pasaka. Bet kaip Vokietija, tai nežinau. Gal dėl to, kad čia užkampis, bet žiūrėsim, kaip patobus. Tai čia dar nieko, bet šiaip tai dar prieš tai buvo visokių šaknų išlindę. Nu, žodžiu, biški nuvylė. Na, bent guminukų po eurą prisipirkau, tai buvo toks pliusas. Šiaip jau kainos tai tikrai žmoniškos, jau galima gyventi. O galiausiai normalus dviračių takas. Bet tuos pirmus 30 km tai jau buvau išsigandęs. Nežinau, kažkoks aš dar nesavas tai Vokietijai. Nu, aišku, nėra ko norėti. 3 mėnesius keliavau Skandinavijos šalim. Suomija, Norvegija, Švedija, Danija. Viskas. Ir šiandien buvo paskutinė diena, kaip keliavau Skandinavijos šalim. Šalis pravažiuotos. Ir nuo šiandien Europa. Europa. Kitas pasaulis, kitas suvokimas, kitokie žmonės. Bet dabar jau tikrai greitai šalis keisiu. Pasiskaičiavau, maždaug už 5-6 dienų būsiu Amsterdame. Po to Haga, Dunkirkas, Londonas, Paryžius, Liuksemburgas, Frankfurtas, vėl Hamburgas, Berlynas. Ir dar Lenkijai pora didmiesčių.
Jo, dabar viskas daug greičiau keisis. Na, internetas Vokietijoje tai tragiškas. Dažniausiai e-dega arba 3G. Čia nėra 4G, nežinau. Ar apskritai nėra, ar dėl to, kad aš turiu Lika Mobile. Bet užvažiavau degalinę. Tai paklausiau pardavėjus, ar čia rimtai toks įprastas internetas. Jo, sako. Sako, čia tragedija internetas Vokietijoj. Na, aišku, miestuose geresnis jisai. Tai turbūt šitas dabar mano internetas, bent jau Vokietijoje, tai turbūt bus tik tais dėl Google Maps'o, Facebook'o ir Instagram'o. Bet su juo šėrinti bus komplikuota. Tai bet kokiu atveju reikės miestuose kažkur, kavinukėse ieškotis interneto, nes nu, biškį ten geresnis. Ant tiek tai nesitikėjau, kad jie net 4G neturi. Nežinau, gal čia dėl to, kad aš Lika Mobile turiu, bet kiek rodė arba E dega, arba 3G. Tai jeigu užsidega 3G, tai jau neblogą ryšį pagavau, vadinasi. Žiauru. Na ir galiausiai susiradau tokią vietelę. Vėl triukšminga pakankamai prie kelio. Bet čia nais toks sustojimas ir čia yra staliukas, ten jau privati žemė. Tiesą sakant, iš tų krūmų kažkoksai kaip hotelis, kažkas. Tai aš nenorėjau ten labai jiems ant akių statyti palapinės, nes ir ten yra staliukų. Tai būtų jau čia dar mane gal išprašė, nes kiek girdėjau, tai jau Vokietijoje Wild Campingas realiai baigėsi. Bent taip jau Viljamas sakė. Tai bandysiu paneigti tą faktą. Žinoma, čia jau sudėtingiau. Nors aišku, čia pilna tų laukų, bet aš manau, čia jei kažkam nepatiktų, greitai policijai pakviestų. Ir man išprašytų. Tai aš manau, šita žalytė bus man optimalu. Nes čia tie krūmai užstoja vaizdą. Iš čia užsistoja ta gyvenvietė. Tai kas belieka, tik tais kelias toksai matomas ir atviras. Bet tai vakarą čia sumažės tų mašinų. Ir manau, čia bus visiems dzin, kad aš čia miegu. O jeigu jau labai prisikabins, tarkim, tie savininkai, tai tiesiog paprašysiu, kad nu, galiu susimokėti už naktinį. Manau, kempingas jau Vokietijoje truputį pigesnis negu Skandinavijai. Bet priešingai nei tai, internetas tai čia tragiškas. Tai va šiandien šitaip sukūliau savo stikliuką, kamerytę, žodžiu krito, pagavo asfaltą. Jo, tai dabar filmuoju su savo tą naująją Canon'u, bet dar ją nekeičiu, vis tiek filmuoju su savo senuku, nes matot koks fokusas, tragedija. Nu gerai. Tai va, žodžiu, toks vaskilimas, bet touchas veikia. Viskas veikia, viskas normaliai, be trikdžių. Tai bent tas, va, gerai. Nu, gaila, gaila. Pasitaiko. Nėra ką norėti, ilga kelionė, tai visko būna. Dabar atsakinėju 15 minučių klausimus. Ir po to dar reikės atsakinėti žmonės LT žurnalo klausimus. Tai žodžiu, yra veiklos. Temstam. Dar neskubu statytis palapinės, kad čia visiems nekriščiau akis. Pasibaigs darbų žmonės, apmažė žmonių. Tada ramiai pasistatys palapinę. Gal neišvarys. Tikėkimės. Interneto realiai nėra. Vos žinutės išsiunčia paprastas. Nuotraukų neišsiunčia. Tai gerai, kad aš vlogai kėliau Danijai. Nes dabar, nu, gal tam didmestė, kur pravažiau, gal ir būčiau kažkur susiradęs geresnį internetą, bet šiaip tai tragedija. Tai gerai, kad Vokietijos nėra tiek daug.
vos kelios dienos ir Olandija, tik va grįžtant iš Liuksemburgo, kai varysiu, tada nu, bus daugiau dienų, daugiau, žiūrėsiu. Gal reikės kokią vietinę pasimti. Nu, bus matyt. Bandysim laukti šitos kameros update'o, tikiuosi išleis jį. Sakė, iki šio mėnesio galo. Tai dabar yra 15, nu tai va, dar 2 savaitės. Žiūrėk, nenuvilk kenonai. Ir tada, jeigu viskas sutvarkys šitą kamerą, tada šitą naudosiu. O senuką į pensiją. Tai gero jums vakaro. Ačiū, kad žiūrit, kad prenumeruojat. Ir iki rytojaus Vokietijoje. Iki.